O koksai grožis. Galima pasirodo ne tik motociklų pasivažinėti, bet ir pasikultūrinti. Ir pafotografuoti, žinoma, reikia irgi. Kaipgi dabar įrodysi, kad esi buvęs Trakų Vokės dvare, jeigu ne vienas fotografijos nebus. Nu, garažus dar reikėtų paremontuoti, arba bent jau kažkaip apipavydalinti. Na, o čia didysis grožis. Simetrijos ašis. Kaip viskas gražiai ir didingai atrodo.